visi krepšinio sirgaliai, su jumis sveikinamės iš Klaipėdos Švyturio arenos ir jūsų dėmesiui prasidedantis Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirto turnyras, kuriame keturios komandos kovos dėl čempionės titulo. Ir starto penketo žaidėjai Lietkabelio komandoje yra žaidę Kauno Žalgirio ekipoje, o čia pirmas blogas signalas Panevėžio. Olimpinėse varžybose, olimpinėse žaidynėse atstovaudamas Kroatijos rinktiniai, tikrai įspūdingas faktas, čia dar du taškai ir dar vienas papamatys. Pirmą taiklų metimą iš žaidimo Maldūnas. Gražiai suvaikšto kamuolys Lipkevičius iš aikštės kampo ir pirmasis Panevėžio Lietkabelio Tomas Dimša. Perdamas Gabrieliui Maldūnui. Maldūnas lyg dispečeris nuliaus skirsto kamuolį ir Lipkevičius prašo kamuolio prieš mažesnį Luką Lekavičių. Šakyčius visiškai laisvas atakuoja iš turėjų. Jūs pažiūrėkite, kas darosi. Panevėžio Lietkabelis stengiasi toliau didinti savo pranašumą. Ulanovas nepataiko iš labai gerai susikurtos, labai patogios situacijos. Jau trečias metimas iš pokrepšio, kurio nerealizuoja Kauno Žalgiris. Liodas kamuolį galėjo ieškoti kitų atakos tesnio variantų. Laiko dar buvo iš tiesų labai daug. Ulanovas laisvas. Šiuokštis rezultatas lygus Klaipėdoje. Karjeroje iškovojęs LKL čempiono titulą su Kauno Žalgiriu. Į baudos aikštelę žaidžia iki galo buvęs Kauno klubo krepšininkas. Komandos gynyba. Aikštė sustoja panevėžiečiai. Čia Casey Riversas po gero kamuolio suvaikščiojimo. Labai gera pirma rungtynių pusė, turbūt viršijanti lūkesčius daugumos bet jau žiūrovų ir sirgalių. O čia Tomas Dimša, tu taškai kaip nurašytas. Tai buvo padaryta tikrai per anksti. Paskutinė ataka pirmoje rungtynių dalyje. Tomas Lokupas iki galo baigėsi šis jo puolime. Ja, čia kaip puikiai skaito žaidimą Casey Riversas. Ir visiškai laisvas ramiai. Išveda į priekį Kauno atramose. Riversas iš toli nedovanotina klaida gynyboje. Visiškai laisvas. Vienintelis žaidėjas, kurio nepakėlė nuo suolo Šarūnas Jasikevičius, yra Karolis Lukošiūnas. Čia geras perdavimas ir Šakyčiaus taškai. Ten kraštas, kuriame į pagalbą Dimšai gali ateiti ir Gabrielis Maldonas. Tačiau vėlgi Lietkabelio komandos susitikimo minučių. Tomas Lokupas. Vėl nuo vienos pakrantės iki kitos, vėl dežavų kartojasi prieš mūsų laiko, dar tikrai yra ir sudėti visų ginklų Lietkabeliui dar nederėtų. Čia Artūras Milaknis bando priversti atiduoti atakoje, gali ir neįveikti. O situacija, kurioje Jankūnas turėjo pranašumą ir žaidžia iki galo, Paulius Jankūnas dar tikrai nenori daryti. Valinskas iš toli, 3 taškai ir dar prašanga. Štai tokių metimų ir negali būti. Ir tikrai Lietkabelio sirgaliai visų pirma turėtų būti patenkinti savo komandos kovingumu. Žalgiris net ir pirmaudamas užtikrintas. Tačiau tikrai netikėtumų čia matėm gražios kovos, matėm tikrai įspūdingą mūšį tarp šių dviejų komandų. Kauno Žalgiris toliau yra tenėję, jog yra labai aukšto lygio klubas.